Šiandien žiniuose pamažu atlaisvinami karantino ribojimai, leista atidaryti lauko slidinėjimo trasas, poryt bus svarstoma dėl nemaisto prekių parduotuvių ir grožio salonų, yra vilčių, kad vasario gale į mokyklas grįž pradinukai, tačiau iš miesto į miestą laisvai keliauti galėsime dar negreit. Vakcinų karai. Europiečiams paspaudus, AstraZeneca trečdaliu didina vakcinų kiekį Europos Sąjungai. Vyriausybės atstovų teigimu, ribojimai veikia, todėl sergamumo rodikliai pamažu gerėja. Pasak Arūno Dulkio, išsikapstėme bent jau iš juodžiausios zonos. Įžengėme į scenarijų C ir tas yra labai gerai ir tai yra mūsų žmonių teisingos elgsenos rezultatas ir už tai esame dėkingi labai žmonėms, nes situacija vertinama būtent pagal tą tvaresnį jau 14 dienų sergamumo rodiklį, rodo pozityvias tendencijas. Ribojimai veikia ir mobilumas yra sumažėjęs tikrai ryškiai, jis yra apie 79%. Taip pat, jeigu kalbėti apie visą sausio mėnesį, tai buvo nepraleista 20 tūkstančių transporto priemonių ir per visą sausio mėnesį buvo išrašyta 6300 pažeidimų protokolų. Gera praėjusios savaitės tendencija, kad mažiau buvo apgręžta transporto priemonių lyginant su ankstesnėmis kitomis sausio savaitėmis, lygiai taip pat mažiau surašyta ir protokolų. Tai nuoširdžiai noriu įsitikėti, kad mūsų gyventojai vis labiau įsiklauso ir įsigilina į draudimo pobūdžius. Na, kalbant apie šią savaitę, tai planuojame didesnį intensyvumą planuoti tose Lietuvos savivaldybėse, kuriuose sergamumo rodikliai yra ženkliai aukštesni už visos Lietuvos vidurkį. Tai tokios savivaldybės kaip Visagino savivaldybė ar galbūt kitos savivaldybės, kurios dislokuojasi Utenos ir Panevėžio apskrityse. Tai mes matome, kad įprasto sugriežtinto karantino sąlygų ten jau mažoka ir reikalingi dar didesni mūsų pajėgumai tam, kad užtikrinti didesnį karantininių sąlygų laikymos kontrolės intensyvumą. Tačiau judėjimo ribojimų tarp miestų visiškai galėtų būti atsisakoma tik pasiekus 100 atvejų sergamumo rodiklį 100 tūkstančių gyventojų per 2 savaites. O iki to dar labai toli, nes šiuo metu šis skaičius yra daugiau kaip 50%. Kalbėti apie tam tikrus atlaisinimus šioje srityje bus galima tuo atveju, jeigu sergamumo rodiklis bus mažesnis kaip 200 atvejų 100 tūkstančių gyventojų per 14 dienų ir teigiamų testų dalis bus mažesnė negu 10%, tada galėsime kalbėti ir svarstyti galimybę atlaisvinti judėjimą tarp žiedinių ir miestų savivaldybių. Jei sergamumo rodiklis bus mažesnis kaip 150 atvejų 100 tūkstančių gyventojų per 14 dienų, o teigiamų testų dalis bus nedidesnė kaip 5%, tada galima bus svarstyti, kad ribojimas tarp savivaldybių judėjimo būtų tik tai savaitgaliais ir švenčių dienomis. Na ir trečias etapas, jeigu kalbėtumėm apie tai, jeigu pasieksime 100 atvejų per 100 atvejų 100 tūkstančių gyventojų per 14 dienų, o teigiamų testų dalis bus nedidesnė kaip 4%. Tokiu atveju galima kalbėti ir diskutuoti apie ribojimo tarp savivaldybių atsisakymą, išskyrus tose savivaldybėse, kuriuose susirgimų skaičius būtų didesnis negu 100 tūkstančių gyventojų. Dėl grožio ir kitų paslaugų bei nemaisto prekių parduotuvių atidarymo bus svarstoma po poros dienų. Tikrai ta situacija dėl galimo viruso plitimo ir naujų mutacijų skaičiaus galimų, ta situacija yra tikrai labai trapi, todėl tuos pasiūlymus, kuriuos artimiausiame posėdyje vyriausybėje siūlysime, jie galbūt ir nėra labai dideli, bet jie iš tikrųjų yra taip pat labai svarbus, nes norėtume pasiūlyti
vyriausybei, kad galėtų jau dabar veikti ne tik maisto produktais prekiaujančios parduotuvės, bet ir kitos nebūtinųjų prekių parduotuvės, jeigu jos turi atskirą įėjimą iš lauko pusės ir gali riboti pirkėjų srautus atitinkamai. Na, taip pat norėtume pasiūlyti atlaisvinti tam tikras paslaugas, būtent teikti grožio paslaugas, bet be abejo taip pat užtikrinant, kad vienu metu būtų ribojamas atitinkamas žmonių skaičius. Mes dėl to diskutuosime šią savaitę vyriausybėje. Užtat gera žinia žiemiškų pramogų mėgėjams leista atidaryti lauko slidinėjimo trasas, tik jomis naudotis dėja kol kas galės tik tų savivaldybių, kuriuose jos yra gyventojai. Taip pat šiandieną buvo priimtas sprendimas pasiūlyti vyriausybei leisti lauko slidinėjimo trasų paslaugų teikimą. Žinoma, pirmiausia, užtikrinant, kad bilietų platinimas būtų elektroniniu būdu, būtų iš ankstinė lankytojų registracija. Bilietus bus galima įsigyti tik internetu, tai taip pat veiks ir kaip lankytojų registracija. Skaičius trukmė apsilankimo taip pat bus ribojama iki 2 valandų. Svarbu paminėti, jog judėjimas tarp savivaldybių draudimas, ribojimas, tiksliau judėti tarp savivaldybių išlieka ir tai reiškia, kad slidinėjimo centrai galės aptarnauti savo savivaldybės žmonės. Šiokių tokių naujienų nusimato ir švietimo srityje. Yra vilčių, kad bent jau pradinukai į mokyklas galės sugrįžti dar šio mėnesio gale. Planuojame, kad pradinukai galėtų grįžti į mokyklas dar vasario pabaigoje po atostogų, tačiau tai taps realu tik tada, kai sergamumo rodiklis koronavirusu bus mažiau kaip 200 atvejų 100 tūkstančių gyventojų, o teigiamų testų dalis mažiau kaip 10%. Tai planuojame, kad abiturientai galėtų sugrįžti, jeigu sergamumo rodiklis būtų mažesnis negu į mišrų ugdymą, jei sergamumo rodiklis būtų mažesnis kaip 150 atvejų 100 tūkstančių gyventojų ir teigiamų testų dalis nedaugiau kaip 5%. Labai svarbu mokytojų vakcinacija, jinai jau prasidėjo ir tikimės, kad mums eisis gerai ir iki mokyklinio ūkdymo įstaigų ir pradinio ūkdymo įstaigų mokytojai bus paskiepinti, labai tikimės, per vasario mėnesį. Griežtas karantinas šalyje įvestas nuo gruodžio vidurio. Praėjusią savaitę ribojimai pratesti iki kovo pradžios. Tęsiasi vakcinų karai. Paspaudę britus, europiečiai atsikovojo daugiau jiems žadėtų vakcinų. Britų ir švedų farmacijos bendrovė AstraZeneca 30% padidins ES tiekiamos vakcinos nuo COVID-19 dozių kiekį, lyginant su tuo, kas buvo žadama anksčiau. Sekmadienį pranešė Ursula von der Leyen. Pasak Europos komisijos vadovės, bendrovė pažadėjo pristatyti 9 milijonus papildomų dozių ir pristatymą pradėti savaitę anksčiau nei buvo numatyta. Pirmoji AstraZeneca vakcina nuo COVID-19 Lietuvą turėtų pasiekti kitos savaitės pradžioje vasario 9 dieną. Pirmoji siunta turėtų atvykti vasario 9, antroji siunta vasario 17, bet šią akimirką, dabar kai su jumis kalbu, mes dar neturime konkrečių skaičių vasario 9 ir vasario 17. Kai tik tai jie bus, mes iš karto atnaujinsime šitą grafiką ir visi kartu galėsime matyti, kaip jisai kinta ir be abejo jisai tada kis į labiau pozityvę linkmę. Europos vaisto agentūra penktadienį leido naudoti AstraZeneca sukurtą vakciną skiepijant suaugusius ES piliečius. Iki šiol Lietuvos gyventojai skiepijami Pfizer, BioNTech ir Moderna vakcinomis. Šįryt lėktuvų iš Vokietijos Lietuvą pasiekė 7-oji BioNTech Pfizer vakcinos nuo COVID-19 siunta, joje 22 230 dozių. Visas šių gautų vakcinų kiekis bus skirtas jau paskiepytų pagal prioritetinių grupių skiepijimo nuo koronaviruso grafiką asmenų revakcinacijai. Statistikos departamento duomenimis Lietuvoje pirmąją vakcinos dozę iš viso paskiepyti 71 448 žmonės. Abiem dozėmis tik 21 113 žmonių. Vakcinavimo tempai kol kas netenkina ne vienos ES valstybės.
Vasario antros naktį be žymesnio sniego. Dieną daug kur pasnigs, vyraus nedidelis sniegas. Naktį vietomis dieną daug kur pustys, stiprės pietų, pietryčių vėjas, dieną jis suksis iš pietvakarių vakarų. Temperatūra naktį 4-9 vietomis 10-12 laipsnių šalčio, dieną 1-6 laipsniai šalčio, pajūryje iki 1 laipsnio šilumos.